Sveiki, trumpai. Vidaus reikalų ministerija, tiksliau Bilotaitė, ministrė, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų deleguota mergužėlė, sukėlusi jau ne vieną skandalą vidaus reikalų sistemoje ir toliau pasiblaškantys tenais, pareiškė, kad jinai kreipėsi į prezidentą dėl Margaritos Drobesko pilietybės atėmimo. Ir pareiškia, kad vidaus reikalų ministerija ištyrė visą tenais bylą Drobesko, ilgai jie tyrinėjo tą bylą ir rado įvairių pažeidimų, tokių kaip iš viešų Rusijos žiniasklaidos pranešimų matyti, kad Drobesko ir toliau šoka įvairiuose renginiuose susijusiuose su Peskovo žmona ir galimai gauna už tai atlygį. Kitaip sakant, šokėjai ant ledo, atlikdami savo šokėjų ant ledo darbą, gauna Rusijai už tą darbą atlyginimą ir dėl to jai Drobesko, o ne Povilui Ivanovui kažkodėl, gal abiem reikėtų atimti, reikia atimti pilietybę, nes Rusijai gauna rublius. Laukiu, nesulaukiu, atvirai pasakius, kada ta pati Bilotaitė atims pilietybę arba pasiūlys atimti pilietybę Marijui Ivaškevičiui, kurio spektakliai vis dar rodomi Maskvoj ir jie rodomi jau ir nuo karo pradžios, ir nuo to senojo karo pradžios, tai yra nuo 14 metų, kai Rusija pirmą kartą okupavo tenais dalį Ukrainos teritorijų. Ir visą tą laiką Mariaus Ivaškevičiaus spektakliai buvo rodami Maskvoje, jis gaudavo rublius, galimai atlygį už tai rubliais, ir jis yra visiškas vatnikas ir dėl to, kaip ir Drobesko, kadangi ir vieno ir kito pavardė, matyt, dėl pavardės dar nelietuviška, tai reikėtų atimti pilietybę. Kada Bilotaitė už Ivaškevičiaus rublinę algą atims jam pilietybę? Paspėliokim, bus taip ar ne? Ar čia teisingumas, bilotaitkiškas, vertybės šitos Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų galioja labai taip pasirinktinai? Kai kam galima, o kai kam ne. Tiek trumpai.